O dabar jums parodysiu keletą pratimų, kurie atpalaiduoja ir treniruoja nusilpusius akis judinančius raumenis. Pirmas pratimas, kurį mes su jumis išmoksime. Paprašysiu gale, kurie pavėlavo, greitai čia į laisvas vietas, greitai, greitai, persėskite. Greitai, nes jūs sėdite toli. Štai ten galima, štai ten yra dvi vietos. Kažkur čia, kur laisva vieta. Taip. Jie būna įgimti. Viskas taip pat, visi žmonės ateina su įgimtais. Kas? Nieko baisaus. Atsisėdame? Atsisėdame. O linzės reikia nusimti? Ne, nereikia. Jokiais būdais nenusiminėkite. Tai labai pavojinga. Beje, dėl linzių pasakysiu jums. Tai labai pavojingas daiktas. Tuo labiau, jūs taip lengvai, aš čia galbūt dabar nusimsiu. Mane kartą pakvietė į televiziją. Ne apie regėjimą, o apie blaivybę ten kalbėti. Mes sėdime, laukime vedėjo. Jis vėluoja. Po 5 minučių atbėga, to jaus 1 sekundė ir išbėgo. Nėra jo 10, 20 minučių. Po 30 minučių ateina su tamsintais akiniais. Iš karto supratau, kad kažkas nutiko su akimis. Prieinu, klausiu, kas su akimis? Jis nusiima tamsintus akinius, pasidešinė akis, sutaršyta krauju. Sakau, kas nutiko? Sako, nubėgau nuimti akinių į tualetą. Sako, užkabinau tą linzę. Ji pas mane ten už akies užlindo. Ir jis pusę valandos ją iš ten ištraukinėjo, išdrakonino visą akį, suprantate? Tai labai pavojingas daiktas, tos kontaktinės linzės. Na gerai, kalba ne apie tai. Taigi, pirmas pratimas, kurį mes su jumis išmoksime, vadinasi palmingas. Iš anglų kalbos palm, delnas. Visi jūs žinote, kad mūsų delnai turi kažkokį mokslui nežinomą, tačiau labai gydomai spinduliavimą. Ir žmogus pats save savo delnais pastoviai nesąmoningai gydo. Ypač vaikai. Pas vaikus dar pasąmonėje. Paimkite mano. Pas vaikus dar pasąmonėje prigimtiniai instinktai neištrinti. Vaikai save pastovi delnais gydo. Oi, pilvuką skauda, galvutė, ausytė, dantis ir vis norisi prie sergančios vietos pridėti delną. Pasirodo, savo delnais galima padaryti labai didelę pagalbą savo pavargusiom, o kažkam ir sergančiom akim. Kaip atliekamas palmingas? Sudėkite taip delnus, lyg norėtumėte pamaitinti paukštelius. Piršteliai kartu, pas jūsų vanduo išsipils. Taip, visi padarė, gerai padarėte. Jūs veršiukus pamaitinsite, tačiau reikia paukštelius, tiesus delnai. O dabar žiūrėkite, delnais į save. Tiesiu kampu vienos rankos pirštais pilnai perdengiu kitos rankos pirštus, kad gautųsi kaip stogas. Nagi, pakelkite visi į viršų. O dabar šią konstrukciją iš delnų jūs sau uždėsite ant akių vietoje akinių, tokiu būdu, kad sukryžiuoti pirštai būtų kaktos centre. Nosis išlystų čia, ties mažųjų pirštų pagrindų tarp delnų, o jūsų akis tiksliai pataikytų į delnų centro duobutės. Uždėjome savo ant akių? Taip. Uždėjome ant akių, laikome, laikome, laikome. Atkreipkite dėmesį, kad pas jūs būtinai tarp delnų būtų išlindusi nosis. Būtinai. Kad būtų išlindusi nosis. Kad kvepuotų, akis užmerktos. Kad nosis būtų išlindusi ir kad nosis kvepuotų. Jeigu nosis neišlindusi, delnus reikia pakelti šiek tiek aukščiau ant kaktos. O dabar visi po delnais atmerkite akis. Ir taip, prispauskite delnus prie skruostų, prie nosies, pajudinkite juos, kad pas jūs akis būtų atmerktos, o šviesa į akis nepatektų. Kad nebūtų skilių. Štai šis pratimas vadinasi palmingas. Iš mokslinio požiūrio taško tai akių bioforez, tai akių šildymas savo asmeniniais delnais. Nuimame. O dabar parodysiu, kaip jį reikia daryti klasikinėme variante. Patrynėme vieną į kitą delną iki šilumos delnuose. Sudėjome delnus nameliu, uždėjome ant akių, akis užmerkėme. O alkūnės pastatome arba ant kelių, ant ašės, arba prispaudėme prie krūtinės, arba... Na, čia nieko kito nesugalvosi, kad alkūnės būtų ne ant svorio. Geriausia, žinoma, namuose prie stalo daryti ir ant stalo pastatyti alkūnės. Štai šis pratimas vadinasi palmingas. Nuo šios minutės, kiekvieną kartą, kai jūs skaitote, rašote, žiūrite televizorių,
Dirbate su kompiuteriu. Kai tik pajutėte nuovargį, akių nuovargį, reikia viską atidėti į šoną, patrinti rankas iki šilumos ir padaryti palmingą. 3-5 minutės. Po 5 minučių, kai jūs atmerksite akis, jūs patys apstulpsite, ant kiek jūsų akytės gerai pailsės ir bus pasiruošusios tolimesniam pilnaverčiui matymo darbui. Nuimame? Nuimame visi delnus? O dabar jums parodysiu keletą pratimų, skirtų treniruoti nusilpusius akį judinančius raumenis. Dėmesio, dėmesio. Palmingę galima prasidėti visą dieną. Tai nepavojinga, tai naudinga. Kuo daugiau, tuo geriau. O štai šią gimnastiką akims, kurią jums dabar parodysiu, jos daug daryti negalima. Jeigu jūs padarysite daug, jums pradės skaudėti akis, jūs prakeiksite viską šiame pasaulyje ir niekada tuo daugiau nebeužsiminėsite. Todėl šią gimnastiką, kurią dabar parodysiu, galima daryti tik 3 kartus per dieną. Prieš pusryčius, prieš pietus ir prieš vakarienę ant tuščio skrandžio. Ir nedaugiau to, kiek jums parodysiu. Be to, šios gimnastikos negalima daryti žmonėms pusę metų, kurie atliko akių operaciją. Jeigu buvo operacija, pusę metų reikia laukti, tegul viskas sugyja, paskui palengva pradėti daryti šios pratimus. Ir šios gimnastikos negalima daryti žmonėms, pas kuriuos atsiskyrusi akių tinklainė. Kaip taisyklė, esant labai dideliai trumparegystei, ten -10, -15, būna atsiskiria tinklainė. Su atsiskyrusia tinklainė gimnastikos daryti negalima. Palminga galima, gimnastikos negalima. Galima išprovokuoti tolimesnį atskirimą. Jeigu tinklainė atsiskyrusi, nėra kur dėtis, reikia eiti pas gydytojus. Dabar yra lazerinės metodikos, privirina tinklainė. Skausminga, nemaloni procedūra, nėra kur dėtis. Tinklainė privirino, pusę metų palaukite, ji prigijo. Paskui palengva pradėti daryti visas šias gimnastikas. Kas pas mūsų kontaktinėmis linzėmis? Pakelkite rankas. 1, 2, 3. Šiandien jūs padarysite pratimus su kontaktinėmis linzėmis, tačiau jeigu jūs užsiminėsite, kontaktinės linzės teks nusimti visiems laikams ir pamiršti jas visiems laikams. Laikinai su savo senais akiniais pavaikščiosite, o savaitės pabaigoje ir tuos akinius nusimsite ir matysite be akinių. Aišku. Šiandieną galima, o taip bendrai negalima, nes kitaip jūs gausite rimtą akių gleivinės sudirginimą. Taigi, visi šie pratimai atliekami be akinių. Veidas nejudinamas, dirba tik akis. Negalima akimis daryti staigių judesių. Visi pažiūrėkite į mano pusę. Nuimame akinius ir pamirksėkite. Tik greitai. Pamirksėjome, kaip draugeliais sparneliais, blak. Ne, jūs prisimerkėte. Lengvas mirksėjimas atpalaiduoja akių raumenis. Liaudyje seniai pastebėjo, jeigu blogai matai, pamirksėk. Pamirksėjo, mato geriau. Taip. Reikia taip vokais mirksėti, kad antakiai būtų nepajudinami. Tuomet tai bus lengvas mirksėjimas. O jeigu antakiai juda, tai prisimerkimas, tai įtampa, o ne atpalaidavimas. Taigi, visi pamirksėjome. Pirmas pratimas. Pakeliame akis į viršų, į apačią. Į viršų, į apačią. Pamirksėjome, nukreipiame į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę. Pamirksėjome, įstrižai pakėlėme į dešinę, o paskui kairę apačioje. Dešinėje į viršų, kairėje į apačią. Pamirksėjome, kita pusė įstrižai, kairėje viršuje, dešinėje apačioje, kairėje viršuje, dešinėje apačioje. Pamirksėjome, akimis nupešėme stačią kampį, viršutinė pusė, šoninė į apačią, apatinė į viršų. Pamirksėjome. Stačia kampis į kitą pusę. Viršutinė, šoninė žemyn, apatinė ir į viršų. Pamirksėjome. Ciferblatas. Įsivaizduokite milžinišką žadintuvą. Ten, kur pereina rodiklės, mes ratu apžiūrinėjame to žadintuvo skaičius. Pakeliame akis į 12 valandą ir einame ratu. 3 valandos, 6, 9, 12. 3, 6, 9, 12. Pamirksėjome. Prieš laikrodžio rodiklę. 12, 9, 6, 3, 12. 9, 6, 3, 12. Pamirksėjome. Ir galų gale gyvatukas. Akis į šoną ir piešime gyvatėlę su uodega. Į viršų, žemyn, viršų, žemyn, viršų, žemyn, viršų ir galva. Atgal. Į viršų, žemyn, į viršų, žemyn, į viršų, žemyn, į viršų ir uodega. Pamirksėjome. O dabar jums parodysiu dar vieną svarbų pratimą, kuris vadinasi akių solarizacija į žvakę. Šis pratimas aprašytas ir knygose, bijoti jo nereikia, labai paprastas, labai efektyvus pratimas,
Jis daromas tokiu būdu. Įsivaizduokite, kad dvi jūsų akis tai du prožektoriai. Jie visada žiūri tiesiai prieš nosį, niekur iš šonus nesisuka. Ir visi pažiūrėjote į šviesą, į mane, o dabar visi kartu pasukome galvą, veidą, akis į dešinę ir nosimi akimis žiūrime į dešinę sieną. O paskui greitai pasukome galvą, veidą, akis į langus. Ir nosimi ir akimis žiūrime į langus. Vėl į dešinę, vėl į kairę, vėl į dešinę, vėl į kairę. Į žvakę nekreipiame jokio dėmesio. Kai žiūrėsime į dešinę, mes jausime, kad žvakė iš kairės. Paskui staiga ras, pro akis praleks. Ir mes jau žiūrime į kairę ir jaučiame, kad žvakė dešinėje. Vėl visi pažiūrėjome į žvakę, pamirksėjome. Ir visi kartu pirmin. Pasukome galvą, veidą į dešinę, pasukome į kairę. Pasukome į dešinę, į kairę. Į dešinę, į kairę. Į dešinę ir į kairę. Dabar, kai mes užgesinsime šviesą, nuo šio pratimo mes ir pradėsime mūsų pratimus tamsoje. Užgesiname, prašau, šviesą. Taigi, visi žiūrime į salę. Mes matome prastai. Pažiūrėjome į šviesą, pamirksėjome, pamiršome apie ją ir einame. Pasukome galvą, veidą, akis į dešinę, pasukome į kairę, pasukome į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę ir į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę ir į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę ir į kairę. Patriname rankas iki šilumos ir padarome palmingą. Patriname rankas iki šilumos, sudėjome delnus nameliu, uždėjome savo ant akių, akis užmerkėme, o alkūnės pastatėme ant priekyje stovinčios kėdės, arba ant kelių, arba ant tašės, arba prispaudėme alkūnės prie krūtinės. Tik kad alkūnės būtų ne ant svorio. Taigi, visi akytės užmerkėte, nusiraminote, atsipalaidavote, pradedame mūsų vakarinį palmingą. Pradedame mūsų akių raumenų atpalaidavimą. Mūsų akytės geros, mūsų akis ilsisi. Užsiminėsime ir su kiekviena diena mūsų akytės matys vis geriau ir geriau. Mūsų akių raumenys atsipalaiduoja. Ir čia trumparegiai įsivaizduoja, kaip jiems atsipalaiduoja priekiniai akių raumenys. Kaip akytės tampa vėl apvalios, kaip rutuliukai. Kaip jos puikiai matys į tolį, be jokių akinių. O toliaregiai įsivaizduoja, kaip pas juos atsipalaiduoja išilginiai akių raumenys. Kaip jie leis mūsų akytėms lengvai išsitempti į priekį, kaip agurkėliais, ir puikiai matyti iš arti, be jokių akinių. Atsipalaiduoja mūsų akių tinklainė, atsipalaiduoja šviesą jaučiančios ląstelės, kolbelės, pagaliukai, atsipalaiduoja regimojo nervo ląstelės, atsipalaiduoja regimojo nervo analizavimo ląstelės smegenyse, visas mūsų regėjimo traktas atpalaiduotas. O dabar pas visus akis užmerktos, delnai ant nosies, visi iš po delnų atmerkime akis, po delnais atmerkime akis. Pamirksėjome. Ir po delnais, po palmingų, padarykime gimnastiką akims. Pamirksėjome. Pakeliame akis į viršų, žemyn. Pamirksėjome. Pasukome akis į dešinę, į kairę. Pamirksėjome, įstrižai. Pakeliame į dešinę, į viršų, o paskui į kairę į apačią. Pamirksėjome, atgal įstrižai. Kairė į viršų, dešinė į apačią. Pamirksėjome. Piešiame akimis tačia kampį. Pakeliame akites į viršų, viršutinę pusę, šoninę į apačią, apatinę. Į viršų, viršus, apačia, į apačią, į viršų, viršus. Į apačią, apačia, į viršų. Pamirksėjome. Į kitą pusę stačia kampį. Viršutinė, šoninė į apačią, apatinė, į viršų. Į viršų, į apačią, apatinė, į viršų. Žemyn, apatinė, į viršų. Pamirksėjome.
Ciferblatas. Pakėlėme akis į 12 valandą. Einame ratu. 3 valandos, 6, 9, 12. 3, 6, 9, 12. 3, 6, 9, 12. Pamirksėjome. Prieš laikrodžio rodiklę. 12, 9, 6, 3, 12, 9, 6, 3, 12. 9, 6, 3, 12. Pamirksėjome. Galų gale gyvatėlė. Akis į šoną. Piešiame akimis gyvatėlę nuo uodegos. Į viršų, žemyn. Į viršų, žemyn. Į viršų, žemyn. Į viršų ir galva. Atgal. Į viršų, žemyn. Į viršų, žemyn. Į viršų, žemyn. Į viršų ir uodega. Pamirksėjome. O dabar visi užmerkime akites. Pas visus akis užmerktos, delnai ant nosies. Toliau tęsime mūsų palmingą. Tam, kad geriau ir greičiau atpalaiduoti regėjimą, Beitsas su palmingu sugalvojo labai svarbų pratimą, kurį pavadino malonus prisiminimai. Ir kiekvieną kartą, kai jūs darysite palmingą, reikia galvoti apie tai, kas gera, malonu, prisiminti malonų susitikimą, malonę kelionę, malonės atostogas. Malonus prisiminimai atpalaiduoja psichiką, raumenis, veido raumenis ir akių raumenis. O atsipalaidavimas – tai Beitso metodo pagrindas. Atsipalaidavimas. O jau paskui eina nusilpusių akį judinančių raumenų treniravimas. O dabar prisimename išėjimą iš palmingo. Pas visus akis užmerktos, delnai ant nosies. Visi atsisėdame tiesiai. Po delnais akis lengvai primerkti, atpalaiduoti, primerkti, atpalaiduoti, primerkti, atpalaiduoti. Pas visus akis užmerktos, delnus nuimame nuo veido. Ir visi su užmerktomis akimis pajudiname galvą į viršų, žemyn. Taip, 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 taip. Ne. Taip, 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 taip. Pajudiname, nutirpo kaklas, nelabai patogi padėtis. O dabar visi, kaip vaikai kumšteliais, akis pratriname, įkvepiame, iškvepiame ir atmerkime akis. Greitai, greitai mirksime. Pamirksėjome ir pažiūrėjome vienas į kitą. Pažiūrėjome į salę. Pažiūrėjome į mane. Atkreipkite dėmesį, kaip po pratimo paštrėjo regėjimas tamsoje. Matote mane? Dalykas tame, kad mes pripildėme deguonėmi maistinėmis medžiagomis regėjimo lazdelės akių tinklainės. Jos kaip tik ir atsako už šį prietemų suvokimą. Prisiminkite tai. Vėl visi patriname rankas iki šilumos ir padarome palmingą. Vėl visi patriname rankas iki šilumos. Sudėjome rankas nameliu, uždėjome savo ant akių, akis užmerkėme, alkūnės pastatėme, arba ant kelių, arba ant tašės, arba ant priekyje stovinčios kėdės, kad jų nelaikyti. Toliau tęsime mūsų akių raumenų atpalaidavimą. Kiekvieną kartą, kai darysite palmingą, atkreipkite dėmesį. Pirmas momentas – pas jūs prieš akis matysis pasilikę vaizdinių pėdsakai. Pusantros minutės matosi televizorius, lango dalis, lemputė, žvakė, kažkoks rūkas, debesis. Visa tai kalba apie tai, kad pas jūs per daug aktyvus regėjimo traktas, per daug jaudrintas. Šviesa į akis nepatenka, o mums atrodo, kad mes kažką matome. Ir kad pašalinti šiuos pasilikusius vaizdinius, Beitsas po palmingų sugalvojo dar vieną svarbų pratimą, kurį pavadino juodo įsivaizdavimas. Kiekvieną kartą, kai jūs užmerkite akis, darote palmingą, o prieš akis kažkas majačina, juda, reikia įsivaizduoti juodo aksomo uždangą teatre. Ji tokia juoda, tamsi, tamsi, ir gesta šviesa, o ji vis tamsesnė. Ir antras pratimas po palmingo, dar svarbesnis, tai malonus prisiminimai. Kiekvieną kartą darant palmingą, galvojame apie tai, kas gera, malonu. Malonus prisiminimai atpalaiduoja psichiką, raumenis, veido raumenis ir akių raumenis. O atsipalaidavimas – tai Beitso metodo pagrindas – atsipalaidavimas. O jau paskui eina nusilpusių akį judinančių raumenų treniravimas. O dabar pas visus akis užmerktos, delnai ant nosies, prašau junkite šviesą. Итак, вот.
Taigi, pas visus akis užmerktos, delnai ant nosies, visi atsisėda tiesiai, visi po delnais akis lengvai. Primerkti, atpalaiduoti, primerkti, atpalaiduoti, primerkti, atpalaiduoti. Pas visus akis užmerktos, delnus nuimame nuo veido ir visi pajudiname galvą su užmerktomis akimis. Į viršų, žemyn, taip, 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 ne, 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 taip, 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 taip. Atstatėme smegenų kraujotaką, o dabar visi kaip vaikai kumšteliais akites pratrynė, įkvėpė, iškvėpė ir atmerkėme akis, greitai, greitai mirksėdami. Pamirksėjome, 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 pamirksėjome ir pažiūrėjome vienas į kitą. Pažiūrėjome į salę, pažiūrėjome į mane. Atkreipkite dėmesį, spalvos tapo gerokai sodresnės, atkreipkite dėmesį. Mes perpildėme deguonimi maistinėmis medžiagomis regėjimą kolbeles, jos atsako už spalvinį suvokimą. Visi pažiūrėjome, pamirksėjome į lentelę, pažiūrėjome, pamirksėjome, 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 pažiūrėjome. Aš paprašysiu trumparegių, paskaminusias, akis tai primerkti, palikti plyšius. Ir kaip kinai patempkite ir pažiūrėkite kiniškomis akytėmis, paskaminusias. Kažkas pamatys eilutę, kažkas dvi, o kažkas trys. Efektas labai paprastas. Pas trumparegius, kaip pas kinus, turbūt kiniečių niekada nematėte. Jūsų laimiai. Štai taip jie prisimerkia, o paskui dar ir patempia taip. Efektas labai paprastas. Kiniška akis. Pas trumparegius akis ištempta į priekį, o kai mes patempiame, mes suspaudžiame akis, darome jas labiau apvalias, mechaninės, o eilutės skaitimas iš karto pagerėja. O dabar paprašysiu visų, kurie nešioja akinius žiūrėjimui į tolį, užsidėkite savo ant nosies akinius žiūrėjimui į tolį. Visi, kurie į tolį žiūri su akiniais, uždėkite savo juos ant nosies. Ir visi iš savo vietos pažiūrėkite su akiniais į lentelę. Dėmesio, dėmesio. Jeigu jūs protingi žmonės ir nešiojate akinius silpnesnius, nei jum išrašė gydytojai, jūs po pratimų daug aiškiau pamatysite lentelės raides. Daug aiškiau. Tačiau jeigu jūs, kaip čia švelniau pasakyti, labai stipriai pasitikite gydytojais, nešiojate akinius tuos, kurie jum išrašyti, daugeliui žmonių po pratimų akiniai tiesiog pjauna akis. Jaučiasi, kad kažką atliekamo žmogus savo užkabino ant akių.